Manau, kad rungtynės buvo svarbios, nes kovojam dėl, norim užsitikrinti pirmą vietą. Pagrindinis turbūt, pagrindinis tikslas šiandien buvo, kad bandyti prikelti emociškai žaidėjus, nes dar ir šiandien turbūt kai kurie mes visi buvom trečiadienio rungtynėse. Taip, kad pavyko iškovoti pergalę ir dar liko dvi rungtynės, reikia užsitikrinti pirmą vietą ir eiti į play-offs. Tai tiek. Kaip treneri atrodo tas emocinis fonas po Eurolygos kovų ir reikėjo kažkokios specialios kalbos nuteikinėti šiandien žaidėjus? Na, bandėm, asistentai. Atsiprašau. Sveikatą. Atsigerk. Daug kalbėti reikia pastarosime nuo. Taip, kad asistentai spėjo, kad kažkiek vanguokį apšilime, taip, kad šiek tiek per šunktinių nerutiną, tai paminėjau, kad svarbios rungtynės reikia užsitikrinti pirmą vietą ir bandėm kažkiek nuteikti. Na, negaliu skustis, žinot, yra sunku išlaikyti maksimalų psichologinį susitikimą per kelias dienas. Dažnai po Eurolygos kovų esame įpratę, kad nusimuša fokusas, koncentracija, žaidėjai pradeda laukti atostogų, ypatingai tai liečia užsieniečius. Ar nesibaiminate to, kad gali taip atsitikti ir šiemet? Tikiuosi, kad taip neatsitiks. Ir mes turim pernai metų istoriją ir norim ištaisyti klaidą ir užsibaigti sezoną su gerom nuotaiką. Čia dabar tokios užtikrintos rungtynės. Nuo pirmosios minutės pabėgote į priekį. Gaila kažkiek, kad išvykę kiti jaunieji krepšininkai į Ameriką, Lelevičius, Kovalickas, tokius rungtynėse matytumėte jiems minučių? Visų pirma, reikia iškovoti pergalę. Dar negalim, kaip sakant, dalinti rungtynių. O manau, kad geras dalykas buvo, kad, kaip ir minėjot, susikrovėm persvarą ir to paties Ulanovo nepakėlėm nusuliuko. Šiandien gal ne, bet gal rungtynės su Kėdainiais gal ir būtų proga. Dabar jūs esat kaip ir padėties šeimininkai, dėl tos pirmosios vietos galite žiūrėti tiek ketvirtfinalio varžovą, ar tai Šiauliai, ar Nevėžys, čia neaišku, kas bus, bet kiek Žalgiris iš viso žiūri į priekį ir galvoja, su kuo geriau susitikti mums pusfinalyje, su Lietkabeliu ar su Wolves? Nežiūrim į priekį, žiūrim savęs. Dabar kažkiek ir palengvėjo mums. Turim tik tai vieną LKL tvarkaraštį, jį lygiuojamės ir nesirenkam varžovų. Paminėjote, kad liko tarsi tik LKL tvarkaraštis, tačiau jo intensyvumas ir toliau išlieka gana didelis. Nėra šiek tiek baimės, kad gali baterijos pradėti sėsti lemiamoje sezono stadijos ir prieš tai Eurolygos atkrintamosios ir to poliso tarsi nėra laiko? Na, pripilnos laimės norėtųsi be abejo baigti reguliarų sezoną, pasidaryti stovyklą, vėl pasiruošti, bet yra situacija kokia yra, žinom ją ir stengiamės rotuoti žaidėjus, dalinti minutes, kad išlikyti nenuvargint per daug ir šiandien tai pavyko. Motiejus Kryvas sezono pabaigoje gauna vis daugiau šansų pagrindiniai komandai. Ar išvelgėte jo tobulėjimą jau sezono metu, vis tiek teko prisilėsti prie ar sezono pradžioje ir dabar jau sezono ir ten prie pabaigos? Ir kur išvelgėte galbūt? Išvelgėm, jisai neišsiskiria blogąją prasme, nemaišo, dažnai ir padeda. Kažkiek prie jo minučių galbūt neprisideda prie to, kad Laurinas Birutis yra per daug panašus į jį ir turi gerą sezoną. Bet manau, kad Matėjus turėjo irgi gerą sezoną, jeigu įmant visas lygas, kur žaidė ir manau, kad patobulėjo. Yra kalbų apie jo mintis išvykti NCAA. Kokius pliusus vardinat jo apsisprendime jam, kad liktų Kaune? Na, jeigu mano nuomonė, tai jau tokio lygio žaidės kaip Matėjus, tai jam nereikėtų važiuoti, čia mano nuomonė. Jisai jau gali žaisti LKL, yra vienas iš savo iš jaunimo, iš savo amžiaus lyderių. Manau, kad jis jau gali žaisti profesionaliam krepšinį. Ar toks labai tolimas matytumėt į kito sezono Žalgirio pagrindinės komandos rotacijoje? Na, apie tai dar nekalbėjom. Reikėtų pasirinkti, kas geriau komandai ir kas geriau jam. Jeigu norint, kad jis tobulėtų, reikėtų surasti jam daugiau minučių, negu jis šiemet gaudavo pas mus.